partnerystėje, kaip ir komandoje, versle ar gyvenime, galioja viena inžinierinė taisyklė. Komanda yra stipri tiek, kiek yra stipri silpniausia jos grandis. Su Ginalu, Štyl prekinių ženklų, daugia sukaupta patirtis, jinai tikrai davė labai daug. Štyl yra šeimos įmonė, pasaulinio lygio motorinių instrumentų gamintojas. Jisai yra pats seniausias pasaulyje, gamina šios įrankius nuo 1926 metų. Lyderiai mokosi iš lyderių, lyderiai bendradarbiauja su lyderiais. Ir drauge mes turėjome tiek labai gerų pergalių, lygiai taip pat turėjome labai daug pamokų. Pagrindinis dalykas, kad mes išlaikome tą pačią kryptį ir mes drauge žinome, ką darome. Penkiolika metų dalyvaujame parodoje Resta ir matome, kad susidomėjimas yra didžiulis, žmonėms yra aktualu aplinkos priežiūros technika, statybos. Sulaukime bene gausiausio savo lankytojų srauto, mūsų klientų, kurie mumis pasitiki. Plečiasi sortimentas, plečiasi galimybės, plečiasi galia. Tų įrenginių, paprastumas aptarnavimo, efektyvumas tikrai labai žmonėms imponuoja. Malonu, kad mes su tais visais dalykais žengiam koja kojom. Malonu, kad mes šitoje srityje tikrai lenkiam daugelį savo konkurentų.